fun. Very fun. Бардона судиба. Ишкерск. Эх, да под. Do it yourself. Че, Теса сюда рано? Ну, что любишь, какой-то буквально. А, идем там, рай? А. Мамита сказала, at least I stole the show. Turim laiko iki 6 vakaro, tikiuosi Mindy spės. Iki 6 spės, kur jis kerstegas. O pirtis tai čia. Pirtis tai dzin. Mamytė šloja, gėdus stovi. Ate Gintar, čia. Va, aparatus, kaip čia viskas vyksta. Pagusokit, kirvi. Kirstreitė. Eiti kaip Tarzan. Mindžiui nebereiks pirties, jau ir taip šlapia. Dužos neturi, tai tenka. Žinai, kiek senovinės metodais. Bet vanduo galiu pasakyti, kad nėra šalta. Atrodo gerai. Jau beveik prasikasim. Koks paskaitės ir baigsim. Reikia parodysim, kaip reikia kirti. Nu, čia ar čia prieka, čia va. Reikia nusitaikyti ir kirsti, kad daugiau. Ir kiek jau duoda sveikato. Labai apšilimas yra geras. Mes turėtum neperšlapimus į džintus. Matos, kad neperšlapim. Ir kitų problemų. Tada kirs toliau. Kirs kaip tarpant. Mindžiai bus lengviausia prisipratinti. O, pagal. Ne, tikrai šiltas. Šiltas, šiltas. Bus kas 20 parengiai. O tiek ir atėjo. Pagal parengiai, tas jo, čia bus 20 metų. Palei parengiai. Tas mėlynas buvo. Ateik, apliumpti čia, parodyti, kai viskas vyksta. O, dar vienas darbininkas prisidėjo. Paskui turėsim šitą kažkaip tai išim didelį, galbūt. Pindus, pindus. Čia matosi, vat, rukoriai bandė. Bandė kirs, bet jiems nieko nepavyko. Bandė. Nes jo, jiems plaučiai neišneši. Atlaikė, plaučiai. Jis gerai atrodo stokojant. Jėgi padeda. Iš džios pirteliais. Čia turi laužtuvus per Mindį. O, Mindis tuoj kabins ledą iš atėti. Dirbam, dirbam. Mindį dar turi 2 valandas iki 6. Gal spėsiu. Pizdu jau. Svogintas. O, pajudėjo. Šiandienės visi negirčiai. Aš prisidėjau. Jis gali prisidurti. Jeigu ne aš, tai jūs čia būtumėt traukę. Prasikirtom. Reikia prasikirtom. Svarbiausiai išimt ledus, nes bus šalta. Išimk ledus. O laiptai išsikirtom. Reikia, jo. Reikia arčiau parodysiu, kaip reikia išimt ledus. Iškirtam. Čia
Su rankomsiam, ko čia stovi? Ne, tu patikrinsim, ar vanduo šiltas. O. Tu galvoji, jam šalto? Man atrodo apie 20 farenheito. Nepasiekti. Ten yra tik vienas laiptukas. Kaip išlipti? Ten laiptukas yra. Ieškok laiptų. Taip va. Taip va. Pane, ar gintu, pane? Šalta. Šiaip tai šilta, bet kojas pėdas šalas. Stengiasi kojas ilgiau užbūt. Bet tu batų tai šalas pėdas. Bet dugnas čia pasiekėmas ir tai ten gėlė. Biškį palauk, kol aš toliau nu. Tai kur tavo sidras? Apie 20 farenheito. Išsirma. Fokusuok. Kaip čia fokusuot? Dar matas rankas. Mindė sidra gent. Pasigėriau, Mindė. Nu, Mindė, su ilgai ten. Reik, arčiau biškį. Parodėsiu, kas čia stebuklingas gėrimas atsvaru šalčiai. Palauk, tuo artėjim, artėjim. Va, matas, sido, ar nausius sidras. Tai kitaip žinoma, kaip sulpis. Žiauriai stiprus. Litro stiprumas. Šitą video galėsiu sido parduoti kaip už reklamą. Kiek čia tų kalorijų? 187. 100 gramų yra 187 kalorijos. Žiauriai šilumą trenkia. Laikyk tiesiai, gim. Kaip tiesiai?
Matosi normaliai? Matosi, matosi. Prifokusuo, kad čia būtų, nu, vaizdo pradžiau, ten į horizontą biškį matyti. Vat iš apačios. Nesimatys, žinau. Na, da. Ai, biškį matos. Sido, maksimoje. 60% nuolaidą. Super sidras, labai kaita na kraujo. Čia gera nuotrauka būtų. Einam per ledą, kad nufilmuotumėm. Ten vaizdas, iš visų pusių prieki. Aismen. Iš pato kam. Matosi viskas dabar. Bet galiu nufotkinti. Kokia čia Bagdano sodyba, ne? Čia vat galima prieik arčiau. Čia galima išsikirsti ekete ir... Ir pasigert. Ir biškia pasišildi. Čia iš tikrųjų čia kaista iš apačio. Čia va prieik parodysim. Labai kaitina tas gėrimas prieik arčiau. Čia va. Žemiau. Dar arčiau prieik, arčiau. Nematys čia žmonės. Čia va. Matai? Sidras. Ananasų sidras, jau šalakuojas belinkai. Kaitina. Kaitina mindžio kraujo, mindis jau pajauti laipsnių. Vienu, fokusuok į mane. Fokusuoju. Svarbiausia užsisukti ir bandyti tada išlipti. Prigėri. Imam vaizdą iš toliau. Dar užteko parako išlis. Sidras, va? Palauk, mūsų nebūdų nufotkinti. Ne, aš jau lipu lauk. Fotkin. Mendi greičiau. Na, viskas jamžinta, viskas. Karšta. Eina karšta. Eina karštis iš apačios jauti. Taip karšta, kad ir nesunku išbūtų.